Labas vakaras, LNK eteryje Alfa savaitė apie svarbiausius besibaigiančios savaitės įvykius. Būsimoje valdžioje daug senų nuoskaudų ir tarpusavio priešpriešų. Ar seni oponentai ir net asmeniniai priešai sugebės dirbti kartu kaip politiniai partneriai? Marto Kalendros reportažas. Draugus laikyk arti, o priešus dar arčiau. Greičiausiai šis priežodis labiausiai tiktų apibūdinti naujai formuojamai koalicijai tarp socialdemokratų, tvarkiečių ir darbiečių. Dirbti drauge ruošiasi buvę aršiausi priešininkai Rolandas Paksas ir Artūras Paulauskas. 2004-aisiais Seimo pirmininkų dirbęs Paulauskas buvo vienas iš apkaltos prezidentui Paksui šalininkų. Aš galvoju, kad situacija yra daugiau negu subrendusi. Ir tęsti, tai reiškia ardyt valstybę. Nepaisyti įstatymų, nepaisint visuomenės interesų, pagaliau griauti tą valstybę, kurią mes kūrėm 14 metų. Tai jeigu prezidentas tikrai nuoširdžiai nori tos valstybės laimingos ateities, jeigu nori, kad valstybė tikrai turėtų prestižą tarptautinį, jis turi daryti tą sprendimą, nelaukdamas. Aš čia niekiek nenoriu, kad būtų suprasta kaip raginimas, nes jau raginimo atsistatyti buvo, nežinau, kiek kartų pasakyta. Tiesiog aš apeliuoju jo paskutinį, manau, bastioną sąžinę. Iš tikrųjų galvoju, kad visos pastangos pakeisti šalyje prezidentą, aš įvardinu maždaug tiesiai, kad visas tas politinis skandalas turi baigtis tuom, kad pakeisti politinį šalyje prezidentą, ir to būtent buvo siekiama. Ir nepavyko to pasiekti. Kad politinis sprendimas jau buvo padarytas anksčiau, jį tik reikėjo vilkti atitinkamus rėmus. Na, civilizuotos, necivilizuotos, apkaltos, neapkaltos ir panašiai. Niekam, net patiems įtakingiausiams, aš nenoriu pasakyti kabutėse ar nekabutėse, politikams nedėra kvestionuoti žmonių valios. Apkalta Paksui buvo sėkminga, jis buvo pašalintas iš prezidento posto, o Paulauskas laikinai perėmė jo pareigas. Prieštaringai klostėsi Paulausko santykiai ir su dar vienu būsimos koalicijos lyderiu Viktoru Uspaskichu. Teikta, kad milijonierius buvo vienas iš pagrindinių prezidento rinkimuose kandidatavusio politiko kompanijos finansuotojų. Vėliau į Seimą išrinktas Uspaskichas prisijungė prie naujosios sąjungos frakcijos. Po to jis teigė darbo partiją ir iš ten buvo pašalintas. 2004-aisiais darbo partija gavo daugiausiai vietų Seime ir sudarė koaliciją su naująja sąjunga. Paulauskas tapo Seimo pirmininku, bet po 2 metų buvo atstatydintas. Iš posto jį išvertė Seimo kanceliarijos skandalas. Paulausko nuvertinimą nulėmė darbo partijos atstovų balsai. Vėliau Paulauskas pareiškė, kad Uspaskichas ir Rolandas Paksas gali veikti pagal užsienio spectarnybų scenarijų. Juoda katė kadaise perbėgo ir tarp 2 besiformuojančios koalicijos narių – socialdemokratų Zigmanto Balčyčio ir Gedimino Kirkilo. 2006-aisiais jie pretendavo į premjerus. Vėliau paaiškėjo, kad prieš balsavimą Seime darbiečio Jono Pinskaus namus slapta susirinko keli jo partijos kolegos – rusiškų dujų tarpininkės Dujotekanos vadovas ir socialdemokratas Gediminas Kirkilas. Kirkilas slapto susirinkimo dalyvių prašė, kad darbiečiai per balsavimą nepalaikytų Zigmanto Balčyčio kandidatūros į premjerus, o balsuotų už jį. Už tai darbiečiams buvo žadama juos pakviesti valdančiąją koaliciją. Tai nebuvo oficialus derybinis susitikimas, tai buvo toks neformalus susitikimas. Bendrai dalyvavo iš darbo partijos pusės tai Gintaras Furmanavičius, Kęstutis Dukšys, aš, Jonas Pinskus, o iš socialdemokratų pusės buvo Gediminas Kirkilas, gerbiamas Bernatonis, gerbiamas Tonys, gerbiamas Lopata ir dar vienas žmogus. Šešėlinio socialdemokratų kardinalu naujojoje koalicijoje tampantis socialdemokratas Juozas Bernatonis kadaise buvo pats atsidūręs skandalo epicentre. Tuometinis vidaus reikalų ministras Bernatonis apkaltino generalinį policijos komisarą Vytautą Grigaravičių, kad su jo žinia buvo neteisėtai renkama informacija apie aukštus pareigūnus, įskaitant ir šalies vadovus. Seimo komisijai nusprendus, kad ministro sprendimas nušalinti generalinį komisarą nuo pareigų neteisėtas, Bernatonis buvo priverstas atsistatydinti. Kitas aukštas socdemas Vytenis Andriukaitis draugė su Seimo nariais Arvydu Vidžiūnu ir Vytautu Kvietkausku kadaise pagarsėjo Rubikono korupcijos skandale. Prokurorai 2004-aisiais buvo iškėlę bylą, kurioje Andriukaitis buvo įtariamas beveik 100 000 litų kyšio ėmimu. Andriukaitis teisinosi prašęs Rubikono vadovo Andriaus Janukonio padėti susitikti su liberalcentristų vadovu Artūru Zuoku. Taip pat esą norėjo, kad būdamas prancūzų kompanijos atstovu Rubikon vadovas padėtų surengti aukštų pareigūnų vizitą į Prancūziją. Jeigu aš prašau paramos ir Miniu, ir Brazauską, ir dar ką nors, ką gali pasakyti STT agentas be konteksto? Kad aš prašau paramos kyšiai? Už šios pinigus parlamentaras neva turėjo pasirūpinti, kad Seime būtų priimti Rubikonui palankus teisės aktai. Teisėsaugininkai Seimo prašė panaikinti Andriukaičio teisinę neliečiamybę. Jo kolegos tai padaryti atsisakė ir prokurorai privalėjo bylą nutraukti.
Būsimoje koalicijoje bus ir daugiau politikų išgarsėjusių įtartinose istorijose. Tvarkos ir teisingumo partijos nario Vytauto Kamblevičiaus pavardė figuravo 2004 Seimo koalicijos derybose. Tuo metu žiniasklaidoje pasirodė informacija, kad Kamblevičiaus verslas legė skolos, o jis pats siejamas su nusikalteliais. Skelbta, kad jis kišosi į alkoholio gamintojo Solėtos produkcijos platinimo reikalus ir net surengė jos vadovų ir Kauno daktarų grupuotės susitikimą. Kamblevičius neva tuometinį Alitos vadovą perspėjo, kad pas jį atvyks kauniečiai, su kuriais reikės pasikalbėti. Vėliau esą paaiškėjo, kad tarp kauniečių buvo Henrikas daktaras ir 96-aisiais nušautas buvusio koncerno Agora prezidentas Sigitas Čepas. Kamblevičius juodas dėmes biografijoje neigė. Jokių skolų nėra. Ir šiandien, ką rašo laikraščiai, tai yra realiai neteisybė, o neteisybė tai yra šmeištas. Ir jei laikraščiai nepaneigs šio straipsnio, aš būsiu priverstas teisinę tvarką kreiptis. Darbo partijoje labiausiai pagarsėjo lyderis Viktoras Uspaskichas, Vytautas Gapšys ir Vitalija Vonžutaitė. Visi trys teisiami dėl sukčiavimo. Po Kratų partijos būstinėje Uspaskichas pasiprašė politinio prieglobsčio Maskvoje, buvo saugomas šios šalies valdžios. Tai aš sakiau, aš ne buhalteris. Tai sakau, nesvarbu, jeigu buhalterija yra iškikaltas. Tai aš sakau, žinokit, aš dar... Galit mane kaltinti, kad aš išprivartavau ką nors. Aš sakau, kad aš tikrųjų išprivartavau, mane klausė. Sakiau, šilieną turiu, gal ir išprivartavau. Prokurorai skelbė, kad 2004-2006 metais partija nežinia iš kur gavo apie 25 milijonus litų. Martas Kalendra, Alfa savaitė. Į naują Seimą išrinkti 26 milijonieriai. Kas jie ir iš kur jų milijonai? Aistės Almonaitės reportažas. Turtingiausias naujos kadencijos Seimo narys – Viktoras Uspaskichas. Jis turi turto už kiek daugiau nei 60 milijonų litų. Darbo partijos sąraše be lyderio ir daugiau milijonierių. Tačiau kai kurie jų ginasi milijonų iš tikrųjų neturintys ir milijonieriais esantys tik popieriuje. Tiesiog galbūt daugiau popieriniai čia skaičiai negu realus, nes dalis yra investuota į akcijas ir dabar jų vertė visiškai kita. Ten namo šiek tiek vertė yra pakeista. Sakysim, šito ir susideda tos sumos. Socialdemokratai į Seimą deleguos kiek mažiau nei darbiečiai – 8 milijonierius. Dar per pusę mažiau 4 milijonieriai ir Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sąraše. Išrinkti kandidatai sako neteigiantis didelės reikšmės už gyventam turtui. Ašgi traktuoju tarnystę Lietuvai buvimu Seime kaip savo indėlį ginant viešą interesą. Ir su savo materialiniu kokio nors padėtim, niekaip negaliu sėti tarnybos valstybinėje įstaigoje. Lyginant tą mano vadinamą turtą su šitų žmonių, kurie iš ties yra oligarchų patys tikriausiai atstovai. Ir va, čia yra turbūt didžiausia grėsmė ir klausimas, kodėlgi jie eina mažinti savo turto, turėdami tikrai ne vieną milijoną litų savo sąskaitoje. Tvarka ir teisingumas delegatų sąraše – 3 milijonieriai. Liberalų sąjūdžiai priklausantis milijonieriai – 2. Jie ginasi atstovaujantys neturtolius, o vidutinę klasę. Netikri esame milijonieriai. Milijonierius yra visgi visam pasaulyje yra tas, kuris per metus uždirba milijoną. Mes daugiausiai turim tą turtą, kuris yra apskaičiuojamas milijonų. Aš manau, kad esu vidutinės klasės atstovas, kadangi mano turtai didžioji dalis yra kuklus namas Klaipėdos pakraštyje ir 7 miškai, kuriuos esu nusipirkęs iš europarlamentaro algos. Užsidirbau daug pinigų, būdamas europarlamente. Nemanau, kad esu labai turtingas. Vieną milijonierių Valdą Vasiliauską turi ir drąsos kelias. Jis sako, kad užsidirbus gyvenimui pats laikas į Seimą. Visuose demokratiniuose kraštuose, pavyzdžiui, Amerikoje, kitur žmonės eina į kongresą, į prezidentus, į gubernatorius, lotiruojasi tik tada, kai jis sutvarkia savo asmeninius reikalus, kai jis užtikrina savo šeimos gerovę ir kai jis savo karjerą gali papuošti jau renkamų politiko postu. Politologai pastebi, kad Lietuvoje susiklošiusi kiek į tokią tradiciją. Mūsų Seimų istorija rodo, kad tie milijonieriai kažkaip nepasižymi darbo valstybėje, kad vis dėlto rūpinasi savo dažniausiai verslu. Ir tada tokio vat, valstybiškai mąstančių, norinčių palikti pėdsaką Lietuvos istorijos žmonių kažkaip ir pristinga. Į naują Seimą iš viso išrinkti 26 milijonieriai. Aistė Almonaitė, Alfa savaitė. Po trumpos pertraukos Alfa savaitėje, kodėl prezidentė Dalia Grybauskaitė nebenori girdėti rinkėjų valios ir ką socialdemokratai mano apie jiems į partnerius brukamus konservatorius.